Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na, iš tikrųjų, tai galima sakyti, legendos sklando apie įspūdingą Valdemaro Borovskio fizinės galimybės. Tai yra žaidėjas, kuris net ir tokių metų išlieka vienas fiziškai stipriausių. O čia 1-0, Karolis Uziela muša įvartį pro Frensio Čeremio perdavimo ir pasibaigė ta sausa riterių. Trijų nepraleistų rungtynių serija ir Karolis Uziela čia paliktas visiškai laisvas baudos aikštelėje išveda savo komandą į priekį 7 šių rungtynių minutę. Pirmiausiai turbūt reikia atkreipti dėmesį tai, kad Frensis Čeremė tenai jautėsi labai laisvai baudos aikštelėje. Nepijojo, jog jie galvotų, jog ukrainietis atlieka smūgį ir ten tikrai Aleksandras Lepšinis kairės kojas pėdos galėtų mušti įvartį, tačiau nesvarbu, ką jis galėtų, nes įvartis vis tiek yra mušamas. Olaide Badmusas muša įvartį galvą, puikiai žaidžiantis galvą šis riterių legionierius tą padaro ir dar kartą rezultatas tampa 1-1. Ir šis įvartis tikrai yra labai desningas, ką mes matėme per šitas 12 minučių iš esmės žaidimą.